Tai ką, šiandien vėl randamės Garante. Ir pas mus šiek tiek dabar visa situacija keičiasi, kas liečia dabar mums patį laiką. Mes dabar jau iš tikrųjų jį šiek tiek koreguojam. Nes Dmitrijus dabar turėjo išvažiuoti trečiadienį. Šiandien kaip tik perkalbėjom su Dmitrijum, kad numatom kai kurių dalykų, nespėjom padaryti, kad ir elementariausiai atsisėsti prie vakarienės stalo ir perkalbėti apie tam tikrus, ką reikia su savim pasiimti, ką reikia, kokias papildomės dalis į laivą įsidėti. Tai vienu žodžiu, padarėm dabar taip, bandom pakeisti jo bilietus ir jeigu mes šiandien turim gruodžio 4, rytoj gruodžio 5, tai gruodžio 6 turėjo išvažiuoti, dabar atidedame dar 5 dienom visą tai, tai jis išvažiuos turbūt gruodžio 10, sekmadienį, nes bent jau vietinės linijos tai tikrai pakeista jo biletą, o kas liečia dabar sekantį biletą, kur jau iš Vokietijos jisai ar iš Prancūzijos turi keltis į Angliją, tai dabar sakė pasikalbės su savo žmona ir kaip tik pabandys tą kitą biletą pakeisti, nes mes nuo jo ir pradėsim. Jeigu pakeičiam ten tą biletą, tada šitą pakeis be problemų. Tai va, tai tokias pas mus to kelias, mes dabar turime dar kontrolinius susirinkti daiktus. Reikia saugiklių dėžės, reikia virvių, reikia kilpų, o dabar jau Dmitrijus man rodo kaip tik va. Tai tos dalykus mes turim padaryti dabar. Na? Stropą dėlė akumuliatorą. A. Neatsimeni, kokį plotį pirkai? Kokį plotį diržą pirkai? Pločio diržą, paprastus, elementariausius, tos tokius nedidelius, žinai. Jo, va, kaip tas geltonas tavo. Po kojėlį šeripti. Va, kažkur to. Yra, nemadas. Prašiu. Man patinka, kada tu taip paprastai viską. Reikia, užsakysim, reikia, rasim. Dmitrijus dabar klausė, kaip tik inkarui virvės 4-5 metrų kažkur tai matė. Iškart su pintos. Tam švartovkė jis. Vienu žodžiu, 20-ką virvką. Na, jachari, vat virvką, jis vat tokia. 20-ką, storis, 2 cm. Jachari virvką, tam jis 35 metrų. A, virvėlė? Da, tam vat jis, na, jachari virvką. Nu, vat, a principi, to šumano. Pabinal na jis. Takoj? Не будет слишком много? Вот на карабин. Не, ну и там, ну, в любом случае надо... Ну-ка, а чё? Весу? Весу. Шик так плана. Лабас, Аисте. Лабас. Кайп гивой? Bet vėl neužsisaugau tuo numeris. Bustau. Bustau. Jau pažanga. Viskas. No? Super. Aistė, prašymas, ar gali Dmitrijus iki sekmadienio Ambertone pasilikti dar tam kambarį? Gali, ne? Nes mes, jo, bandom atkelti bilietus, jo bandom, žinai, ir nu, kaip ir... Būtų super, jeigu išėjtų taip, ar ne? Jo, gerai. Viskas. Gerai. Ačiū. Ambertonui linkėjimai. Gerai, būtų. Iki. Viskas. Da. Huu, kaip gerai. Gerai, kad viskas taip gerai dėliojasi. Šiandien vėl pirmadienis pas mus, kas čia gruodžio 4. Tai reikia jam ne tik bilietus dabar pratesti, nes lieka iki sekmadienio, kaip jau sakiau. O plus reikia ir viešbutį. Jo kambarį, nors jisai yra ilgam laikui paimtas, aš ten nežinau, ar aš pasakojau, ar ne, kad pasirodo Klaipėdoje Ambertone yra tokia galimybė ilgam laikui apsistoti, yra tokia kaip, nu, sakykime, kaip hosteliai, kaip kas, bet yra su privačiu kambariu, su visko, ir 600 eurų su pusryčiai, su visko mėnesiui. Nu, tai čia man pigiau negu turbūt vieno kambario būto paimti geresnį vietoj centre. Tai, nes mes prieš tai, ką ir žiūrėjom, tokį, ale, toks bendrabučio tipo butelis mėnesiui, nes nieks nenori tą mėnesį nuomoti, gavosi mums 400 ar 20 eurų, atvarkingai įrengtas, bet man ta vieta tokia ten šalia ten tų barakų, kuris sakė ten, nu, ne pats gražiausias rajonas, nenori, aišku, paminėti jo, bet aš, kai sakau, mašinai daiktų jau nepalikinėčiau, tai, o čia dabar viską man, ir Ambertonas ir parkavimo vietą Dmitrijai sutvarkė, atvažiuoja, pasistato saugiai po šlagbaumų, ir
Ir tą patį pusryčius gauna rytą, jeigu nori išvažiuojant. Ir grįžti, kada nori, ten bendra didelė virtuvė, bendras toksai polisio kambarys. Man patiko, iš tikrųjų, aš ten pas juos užėjau. Galvoju, wow, kodėl aš nežinau, kad anksčiau būtent Klaipėdos centre galima va tokius apartamentus gauti. Ir dar kai kalbėjau su direktore Aiste, su kuria ką tik dabar ir kalbėjome, tai jis sako, Neptūno krepšininkai tenais dažnai apsistoja. Va taip ir gyvena visi tie legionieriai. Tai ten tikrai, kai sakau, fauna gera, normali. Ir sakau, vaizdas gražus, senamistis aplinkui matosi, aštuntas aukštas. Tai nu, tai vat tokie džiaugsmai. Kas liečia dabar toliau, važiuoju LED juostas nupirkti. Reikia raudonos ir baltos spalvos, kur bus pačiame denyje, bus pačiose kabinose. Nors ir kabinai yra papildomas šviestuvėlis. Bet reikės, ledai yra daug vis tiek patikimiau, nes jie yra, vis tiek turi tą IP standartą, bent jau bandysiu tokius susirasti, tai nežinau, kur čia dabar užvažiuoti, berods Lemora turėdavo tokius dalykus, tai važiuosiu į Lemora šiandien. Kas liečia dar, ką reikia man, reikia velfro, tų vadinamų tokių lipdukų, kurie būna, kur klijuojasi vienas ant kito, dvigubos juostos, nes reikės irklams laikiklį daryti. Tokį, kad būtų viena pusė lengvai nuklijuojama, kita jau tokį radom žiedus, kur įstatysime ganėtinai gerai. Tai aš manau, kad bus tai labai gerai, nes tikrai neiškris. Aš ten, man patiko bent jau ta vieta, tokia matosi, kad Dmitrijus įsupė save, kaip tik kupriniai. Nu, tam įrankių dėžiai rado būtent du dalykus tokius, kokių mums reikia, dviejų reikia. Nes iš vienos pusės du irklai ir iš kitos eis. Tai... nu, iš vieno borto pusės ir iš kitos borto pusės. Ko mums dar reikia šiandien? Paprastų pjaustymo lentelių, tokių, jeigu žinot, būna plasmasinės, nes esmė kokia. Tų lentelių jos eis kaip donorės, jos bus pačios supjaustytos, bet tos, kur yra pjaustymo, jas tokios ganėtinai minkštą plasmasę turi. Ir iš jų galima pasidaryti tarpinės, tokios jos gausius kaip tikros tarpinės paspaus ir jos įsispaus. Tai jis sako, aš prisidarau tokių tarpinėlių ir su jom automatiškai yra daug lengviau užveržti kažką, tai kad nebūtų per stangrus užveržimas, kad būtų šiek tiek minkštumo, kad būtų šiek tiek lankstumo. Tai irgi išbandytas dalykas, bet sakau, būtent reikia tokių pjaustymo lentelių. Vieną nusipirkau tiesą IKEA dabar tokią lentą, kurią dėsiu tiesiai ant denio, tai su jie bus paprastai, nu, šiaip virtuviai naudojama daugiau. Ir jeigu kažką tai perpjauti, kad ir tos pačios virvės kažkokį gabalą, arba sakykim, kažkokį tai, aš tikiuosi ir tą žuvį galbūt išsidoroti, tai reikės paprastos pjaustymo lentos. Nes jis sako, tai jau yra irgi atidirbtas reikalas ir sako, pamatysi, kaip tai bus gerai. Tik tai ten šiek tiek kablumų kilo, aš į tokį kampą norėjau vieną įstatyti, ten, kur ir ta virtuvėlė mūsų bus, bet ten pasirodo neina, nes lenta yra didelė kvadratinė. O vietos ten yra taip siaurėjančiai eina, tai aš manau, kad ten mes tas atsisakysime idėjas, bet šalia statysime tarp dviejų liukų. Man gausis cirkluojant po kairę pusę čia, sakykime, ne, jeigu įeinant į pagrindinę kabiną kairiai pusėj, bet kuriuo atveju parodysiu vėliau. Ką mums dar reikia šiandien, galima pasižiūrėti, šiandien reikia šlifavimo nupirkti įrankius, bent jau prašė Dmitrijus juostų, reikia, taip, turiu sąrašą pasidaręs, neopreno būtinai reikia. Neoprenas, tai čia jeigu įsivaizduoja toksai, kaip būna, nardymo kostiumai kaip būna dar, tai vat nardymo kostiumų medžiagos reikia, nes iš jų, jinai kam yra gerai, jinai tokia irgi elastinga ganėtinai, tokia negrubi, automatiškai galima bus padaryti iš jos paminkštinimą tam pačiam irklų prispaudimui, tarptų kilpų, kad jie nesitrintų vienas į kitą. Taip, supintos virvės gavome garantiją ir tam inkarui vadinamam paskiau, ką mes čia dar įsistatom. Diržiukai, vasaulės panelės reikia pasiimti iš Andor Boat, iš Eriko. Va, dar va tokį kaip ir paprastą dalyką, bet neįsivaizduoju, kur gauti metilo spiritą.
pas mus pasirodo neprekiauja jo. Ką čia, nežinau, gal benamiai geria ar kas, tai vaitspirito galim gauti, bet vaitspiritas labai smirdantis, tai mums jisai netinka darbams, nes, nu, reikia kaukę dėtis, tai su Dmitriju sakom, jeigu gaučiau tokio spirito, tai jisai bent jau būtų nesmirdantis. Reikia medvaršių paimti, irgi nerudijančio plieno, ten pat kilpas nusipirksim, kurias ant borto užsuksiu, kur aš ten sugalvojau kaip tik tokią sistemą. Ir Dmitrijus sako, nu, sako, ten gerai, gerai čia sugalvojai, sako, tikrai kilpų per daug nebus. Ką mums dar reikia čia pasimti? Nu ir viskas, man atrodo, šiandien va tokie darbai pas mus. Galvoju, Sportlandą užeisiu, būtent pasižiūrėtų kilpų kažkokių gal rasiu. Ir klams, ir gal neopreno gal to rasiu. Tai ką, šutinam į vidų. Nevažiau čia, kas miškėm. Ne, kažką pasimėsiu, nevarbūtės. Čia buvom tukuoji, bet... Jo, man bet kokius parodykite, jeigu tik tais yra kažkas, tai aš gal pažiūrėsiu, man gal tiks. Keliu. Šitas man... Jo, tas principas geras. Ir gerai, kad jisai persisuk, kad tada jisai neatsiseks. Gerai. Viskas labai gerai. Gerai, aš du tokius paimsiu. Ką tik išeinant pro šios vartelius, pradėjo pipsėti man čia. Tai... Gavau grįžti. Oblema, kaip gražiai numeriai. Apsnygė. Ir tas momentas toks, kai kažkas eina pro šalį ir žiūri į tave kaip į kokį apsivogusį. Pasirodo, sako, aš negalau, kad tų mažų daiktų tokių bus uždėta. Tai nu, ką, nuėmė visiems be pipsėjimų. Nu, svarbiausia, gavom, ko reikia. Čia toks labai stiprus palengvinimas, nes aš manau, kad net nebereikės persiūti nieko. Čia jau bus... Praktiškai gatavas produktas, į tiesį dėsime ant varžtų į korpusą, nes kokiam gerom šaibom prispausim, jis turėtų laikyti irklą. Vieną pusę laikys tikrai. Ką tu galvoji, Puka? Laikys ar nelaikys? Galite pakomentuoti, ką nors? Susiklaidinau save. Ieško dabar lemoros. Ką turbūt paminėjau anksčiau, kad važiuosiu elektronikos prekių pažiūrėti ledų. Pasirodo lemoro, tai tik statybiniam prekiam prekiavai, o man reikia lemonos. Lemono elektroniniam prekiam. Tai dabar, nu, atvažiavau dabar dar iki deatlono, pasimsiu guolius to pačiu ir žiūriu, kad lemona visiškai čia pat šalia. Tai viena laimė, kad aš nenuvažiavau į lemorą ir nepaprašiau to, ko jie ten tikrai nebūtų turėję. Nu, vienu žodžiu, būna ir taip. Pagaliau suradau ir lemoną. Einam dabar, pažiūrėsim, ar jie turės to, ko man reikia, ar ne. Sveiki. Sveiki. Man reikėtų ledinės juostos, gal su IP standartu turite aukštų? Reikia baltos ir raudonos. Po 5 metrus kokius užtektų. Čia 12? 12. Tiesiog hermetiška silikono. Jo, jo. Bet kad būtų irgi viena pusė klijuojama. Raudonas, kokį kitą? Kaip? Raudona ir balta. Nu. O balta tai žmokia. Šiltai balta, šiltai balta. Tiesiog balta. Yeah. Pinki vakar. Šiuo yra 5. Aha. Čia žemiau 10. Mhm. Čia 15. Aš manau 10 tikrai per akis, gal net ir... Nu jo, gal 10 pasirinkom. 10. Taip.
raudoną juostą būtent iš šono, nedegs, tai man kaip ir jo, aš blogiausiai atveju šitaip ją galiu išsiklijuoti, bet... Na, jinai skirta, tipo, įstatyti ką nors, taip ar taip ar taip. Gerai. Aš... Man tiks, žinok, šitas variantas tiks tikrai, o tokia pat yra ir balta, grinai va tokiu pat standartu. Yra, yra, ne, tenais šalia, kur buvo. Irgi 10 vatų. Irgi 10 vatų, ne? Jo, lygi tokio pat. Nu, tai tada gal ir gerai. Gerai. Super. Vienas labiausiai man patikusių dalykų, kad čia yra, mačiau, IP standartas 65. Ką garantuoja, kas man garantuoja praktiškai, jie galivos nei vandenį nardinti, jinai turėtų veikti. Labai gerai apsaugota. Džiaugiuosi. Labai patiko, kad jinai neakinanti tokia, kad, nu, tokios, kokios man reikia. Ir baltą, ir raudoną paėmiau. Sprendžia reikalą, kaip reikia supinti virvę, nes pasirodo yra specialus pinimas, kada virvė išsiskiria, jinai nėra mazgai daromi, nėra kažkaip, yra specialiai ant galo supinama. Tai daugelis, kas jachtų turi, kas turite turbūt patirties su tokiam virvėm, turbūt žinot, apie ką kalbu, o tie, kas nežinot, tai aš manau, kad pabandysiu parodyti, kada Dmitrijus tą dalyką padarys. Ir jinai atrodo, kad jinai originaliai vieną į kitą susileidžia ir jinai tempimo metu vieną kitą užtempia. Tai be galo stipru ir labai naudinga. Labai, labai, labai patikima. Pliusas didžiausias, kad jinai plaukiojantį yra, ne? Šitą virvę. Jei, kad lengva, dėl to pliusas. Nes nežinus, kiekvieną gramą tau reikės atvežti savo jėgos. O Osvaldas jau juokės nuo pat pradžių iš manęs. Sako, tu taupyk kiekvieną gramą valtyje. Jo, jo. Dar reikia mums būtent tokios virvės. Jinai taip ir vadinasi. Vadinasi Just Table. Skirta tam, kad išėjus, už kurios būtent reikės kabinti karabiną. Tai va čia būtent... Būtent tokiam reikalui. Tik tais mums neužteks abiems bortams. Reikės vežti, kad vieną nupjaus galą. Reikės vežti, kas su vaburės, kad apsiūtų gerai su tinkama virve. Kad neiširtų ir kad būtų patikimi. Kažkiek Dmitrijus turi dar savo virvės, aš manau, kad užteks. Dalį jisai turi, dalį, o šiandien pirksim. Kaip be būtų. Jį reikia, reikia pirkti, bet visada manęs stebina kainas. Wow. Šiandien pas mūsų gruodžio 5. Šiandieninis mano darbas buvo užsakyti virvę inkaro, kadangi tą, kur pasiėmėm garantiją, paskutinį kartą truputį nesusikalbėjom. Modestas neišgirdo turbūt, kad turi būti mažiausiai 2 cm jinai ir tiesiog įdėjo 1,4 cm, tai 14 mm mums yra per plona, kaip inkarui, nes jinai laiko tik tai 1,600 tonų, o, nu, įsivaizduokit, ją reikės inkarą mesti parašiutinį, kada bus blogiausias oras, kada bus priešpriešinis vėjas ir bus labai didelį įtampą, tai aš manau, kad ten reiks skaičiuoti turbūt mažiausiai 3 tonom. Tai 2 cm jau laiko apie 3 tonas ir mums jau tokia virvė bus gera, tai... Tuo labiau jinai turi būti be galo stipri, nes būtent prie jos ryšis tada parašiutinė inkaro virvė, nu ir jau išsileis viskas toliau. Parašiutinis inkaras turi turėti 2 virvės, vieną, kuri yra iš parašiuto priekio. Nes, kaip įsivaizduojate, jisai kaip piltuvėlio formos, jisai išsitempia taip, kad priešintųsi būtent laivo
kad laivas stabdytų vandens į laivą, vandens tiekmę, į, sakykime, į srovės pusę jisai turi išsiskleisti. Ir, ir tam, kad jį pertraukti įmanoma būtų, nes nu įsivaizduokit apie kokius svorius, kokias jėgas šnekam, 2 tonos, 3 tonos, tai reikia tada vis tiek perversti patį tą šniurelį iš kitos pusės, pradėti traukti taip, kad jisai subliukštų ir tada jau įmanoma yra ištraukti. Nes priešingų atveju jūs nepatrauksit. Ten Dmitrijus pasakojo, turėjo tokį malonumą, kada jam nutrūko virvė papildomą tą ir sako, aš traukiau pusę dienos inkarą laukant, nes nu, labai buvo daug, sakė, po centimetrą, po kelis ir sako, jau nu, po to karto, sako, nebenorėjau mesti pačio inkaro, sako, tiek malonumą turėjau. O dabar dar atvažiavau kaip tik esu prie garažo, kur Ovidijus čia pasidalino šio kontaktų, sakė, čia atvežk, susiūstau virves, tas grab virvė, ta vadinama, už kurios reikės kabintis išėjus iš kabinos, tai mes dabar ją tiksliai atmatavome, Dmitrijus atžymėjo vietas, kurias reikia prasiūti ir va, dabar būtent laukiu, kol man prasiūs, nes kad nevažinėtis pirmin atgal, sakau, aš geriau palauksiu, jūs iškart padarykit tai, ką reikia. Ta pati vieta čia pasirodo siuva ir burės jachtininkams, tai vat Ovidijus šį kontaktą būtent ir turi. Tai reiškia, supranta, kad tai turi būti tvirta siūlė, kad su kokiu kapronu siūti ir taip toliau, nes sakė tokias virves, tokius šniūrus visokius jau jie turi patirties persiuvimo. Tai jau, kad nerizikuoti, nevežti kokiai siuvėjai, bet kokiai, kad imk tik padaryk darbą, tai nusprendžiu atvežti profesionalams. Tai dabar sėdžiu, laukiu. Šiandien pas mūsų jau gruodžio 6 diena. Tai pagrindiniai mūsų darbai šiandien yra antenų statymas ant gyvenamosios kabinos stogo ir nu, praktiškai darbas su hermetiku, statant viską į vietą, priveržiant dalis jau, kurios buvo sumontuotos, tas pačius liukus, tas pačias antenas, tas pačias rankenas. Tai truputį praeisim per šios darbus. Nu ir tikslas šiandien yra būtent su jais užsibaigti mums. Tai Dmitrijus dabar jau, matau, jau ruošia hermetiką, varžtus. Dar vakar kaip tik mums ta vadinama bulgarkė sugedo, tai šiandien ieškojom kitos. Ačiū Dievui, greitai radom. Vietiniai darbininkai paskolins, nes keletą dienų mums ir tai reikia. Tai, nu šiaip viskas pagal planą. Dmitrijus man truputį pabražė ant lapo dabar, kokių reikėtų vadinamų tų tokių plasmasinių tunelių, kur laidus paslėpti. Jie būna ant tų lipdukų ir aišku, papildomai padarysime fiksaciją jiems, kad na, kas kažkiek, kad būtų pavarštelį, bet jis sako, aš labai nenorėčiau, kad elektrikas pats čia grežiotųsi, darytų ir to labiau, jeigu jis tau paliks jos tokius palaidus, nu, sako, tau jie traukdys. Tai važiuoju dar, pasižiūrėsiu dabar iš karto kaip tik tų tunelių, maždaug įsivaizduoju, kur galima jų gauti, tai pačioje Lemonai, manau. Jeigu kartais ten ne, aš manau, bet kurioje statybinį medžiagų parduotuviai. Ir dar reikia nupirkti jam dujų balionėlį, kad pūstų dujas, ta prasme, kad pūstų liepsną, tas vadinas toks liepsnosvaidis ar kas jisai. Na, uždeginėja kiti laužus, kiti šiek turi prie namų kažką, taip pat jeigu reikia uždegti kažkokį tai židinį ar kažką. Tai aš manau, suprantate, apie ką kalbu. Jo reikės turbūt pakaitinimui laidų, kad laidus apvilkti, kurios sujunginėsime, yra toks specialus šarvas, kuris pakaitinus aptraukia, kad nereikėtų izoliacijos dėti. Ir kitas dalykas, dar tie patys maišiukai, kurie bus tinkleliai po visą valtį, jie tokie jau pasitrynė, kadangi nenauji, tai jos truputį su ugnim praeisim, kad taip, nu, tas tie plaukeliai apdegtų. Manau, bus viskas gerai. Antenas mūsų jau stovi. Taip pat šiturėlis mūsų navigacinis. Vienintelį, ką reikės padaryti, kad jos nusilenktų mums transportiruojant. Jas reikės, aišku, kažkaip sugalvoti, kaip pririšti kažkur čia. Arba tiesiog prie šitų karabinų prikabinsime. Tai jeigu mes jas prikabinsim nulenkę, kad jos nespirokliuotų, manau, kad bus gerai. Dar vienas, ką padarėm, tai kilpa, kaip matot. Čia va, kurią įstatėm ir bus parišta
ties šita vieta. Jeigu kartais reikėtų vairą paleisti ar kažką, jį galėtų atsikabinti, užsidėti storesnį virvį iš viršaus, kur nusileisiu perliuką. Ir tada galima bus šitą karabiną atkabinti ir vairą nusiimti. Tas pats bus su pileriu, kurį irgi reikėtų išsitraukti, jeigu tarkim vairą keičiant ar kažką. Tai tokį padarėm truputį niuansą, kad jisai negali per giliai įeiti, nes tada vairui trukdys užsidaryti, sukinėtis tiksliau į pusės abi. Tai va čia va tokį kabliuką, už kurio jisai kabinsis. Paprastai ant užtrauktuko. Op, uždarom, fiksuoja ir čia dedam užtrauktuką tada. Plasmasinį paprastą. Nu jo, kadangi nereikės dažnai nuimti, tai manau, kad jisai ganėtinai ilgai ir laikys. Tai va. Stogas. Matom visą bortą. Šitas vadinama virvė, už kurios reikėtų pasikabintis, išlipus už borto. Ten irgi jau paruošta. Laikas bėga, šiandien pas mūsų gruodžio 7, ketvirtadienis. Pagrindinis šioje mūsų darbas bus surasti vietą irklams, rezerviniams irklams, kurie bus tvirtinami. Tai dabar pagal turimus jau irklus pasimatuosim, pasižiūrėsime, kur jiems būtų patogiausiai atsidurti. Kaip ir šnekėjom, greičiausiai tai bus kažkur aukščiau tų vadinamų ragų valtis, kažkur tenais, kad jie kuo mažiau trukdytų, tiek vaizdui, tiek būtų patogus įsikibimui. Jau mes apkalbėjom su auditorium, turim šiokį tokį planą, tai pabandysim jį ir gyvendinti dabar. Šiandien Dmitrijus dar darbavosi ryte su švertais. Padarė jau tikrai jau formą ir eilinę procedūrą, užvakumuoti jas gerai. Švertai, jeigu pamenat, kur aš jums pasakojau, kad statysis laivo priekį ir laivo gale. Taip pat įskilės, nu jas dabar uždirbtas, aišku, jį nusimato. Dar kaip tik va perkalbėjau su Klaipėdos laivų remontu vienu iš direktorių. Ir taip jau matau, kad aš greičiausiai čia gausiu iki pavasario turbūt pasilikti, nes tikslo nebėra dabar paruoštą valtį temti kažkur, tai kad ir pas draugų ten, kur man siūlė, bet čia reikėtų 70 km nuo Klaipėdos. Tai aš manau, kad reikės prašyti, kad glaustis čia, jeigu vietos tikrai užteks, jeigu vietos tiksliau jiems patiems neprireiks. O šiaip tam garaže tik tais dokeriai lankosi dabar, tai aš manau, kad aš tikiuosi bent jau, kad jiems neprireiks daugiau vietos, nes prieš tai jie tokį sandėlį buvo pasidarę, susinešę čia tos dažus, tai na, kažkaip spręsim problemą, nes matau, kad man tikrai būtų patogu čia peržiamoti. O paskui nuleisim į vandenį ir viskas ir baigsis problemos. Aišku, reikės vėl prašyti vietos nuleidimui ir kad jinai būtų tokia ganėtinai saugi. Tai lema, reikalų galvo braška man iš tikrųjų. Dabar aš taip jau pradedu galvoti, kad kiek dar visko reikia padaryti. Dabar reikia internetinė svetainė. Jau kalbėjau su Jonu, kaip tik va draugu irgi, kuris apsijėmė ir iš tikrųjų parodė labai labai fainą internetinę svetainę, kokią galima būtų padaryti. Ten tiesiog bus ir visos mano istorijos, ir kelionių galima rasti, ir projektus ateinančius, ir apie tą patį paminklą pasiskaityti. Tiesiog apie visą Vakarų istorijos fondo veiklą. Nes kaip be būtų, Vakarų istorijos fondas ir buvo sukurtas tada, kada būtent to paminklo Klaipėdos Lietuvos motociklizmo ištakom, ne Klaipėdos atminti, tai buvo visa pradžia projekto, tada man reikėjo kažkokio tai VŠI, kur galima būtų gauti paramą. Tai fondas iki šiol turi paramos gavėjo statusą, tai visi, kas aukoja, aišku, ačiū tiems visiems, kas prisidedate ir kas galbūt jau žiūrėsite šį vlogą, kuris išeis pavasarį, tai aš manau, kad jūs galėsite bet kuriuo atveju rasti ir rekvizitus ir tie, kas norės kažkaip prisidėti. Aš manau, kad toje svetainėje yra sumanimas
paleisti net ir kažkokį, sakykime, įsigyti daiktus kažkokius galima bus, tos pačius, vat, ką mes šnekėjom su Dmitrijom, kas yra išpjauta iš valtės, kažkokie tai daiktai iš jų bus padaryti, tai visą tai galima bus įsigyti ir taip paremti fondo veiklą. Turbūt jau vis tiek daugelis žinote, kad mano šis projektas plaukimas per ramų į vandenyną yra vis tiek iš dalies kaip didžiaja dalimi galbūt kaip parama, parodyti paramą, solidarumą su Ukrainos žmonėm ir dedikuojamas Ukrainos kare žuvusiems ukrainiečiams, civiliams asmenims, gynėjams, didvyriams savo šalies, kurie gina nuo agresoriaus savo šalį. Ir, nu, kaip be būtų, man atrodo, mane tai bet kuriuo atveju turėtų kažkiek tai įkvėpti, kad aš tai darau ir turiu kažkokią tai intenciją. Thank you.